Vache, voilà. Super Schuhe. Nu, tai keliai kokie. Medžiai nulinkę, praeiti neįmanoma. Eik, pirmyn. Oi, eik pirmyn. Kur tu tempi? Ką? Kam tau reikia tos šakos? Nežaisime su tokia didelė. Nu atnešk. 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 Taip, atnešk. Atnešk. Kuris, kurį? Atnešk greitai. Eik, atnešk. Atnešk. Lai, atnešk. Taip, geras šuo. Super. Super šuo mano. Duosiu va tau šitą šaką. Jeigu pavyks nulaužti. O, žiūrėk. Tai ką turiu dabar? Ar tau galiu mesti? Opa. Ne, šita geresnė. Nu, šitos aš nenumesiu, žinok. Aš netoks stiprus kaip tu. Va, žiūrėk, naują turiu tau. Geresnį už turėtą jį. Ieškok. O, blech, neras. O, šunuolė, liuks, atnešk. Čia atnešk. Atnešk. Va. Taip, geras šuo. Paimk. Taip. Gerai. Duok. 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 Ach tu. Tiek energijos pažvėri. Paimk. Ieškok. Sniegas dramba nuo medžio. Ieškok. Ne, ne čia, ten pirminai. Taip. Ieškok. Ten eikia, ten. Pirmin. Pirmin. Taip. Pirmin. Ieškok, ieškok. Gerai. Lai, ten, pirmin. Taip, eik, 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 pirmin. Gerai, kad išmyndė šuo. Iki kelių sniego. Eik, pirmin. Nu. Gerai viskas. Čiup. Ne. Duot. Ieškok. Užsikosi. Taip, šaunuolė. Radai. Atnešk. Čiup. Ai, tai. Duot. Oi.
Taip, geras šuo. Super. Taip, šaunuolė. Paduok. Taip, paduok. Taip, super. Geras šuo. Super. Čiup. Ai, gerai. Taip. Duot. Duot. Guk. Sėsk. Čiup. Duot. Paim. Ieškok. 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 At gerai išsikrauna šuo. Grįžęs gulės ramus kaip smauglys. Taip, super!